Labas pasaulį. Kas aš? Mano vardas šiame interneto dienoraštyje yra Keliauninkas. Šitas vardas man reikšmingas, nes jis tiksliai aprašo mano gyvenimą. Mano gyvenimas buvo, yra ir visada bus kelionė. Net jeigu dažniau noriu tvarkos negu kaitos, jau senai pripratau savo gyvenimą pradėti vėl iš naujo. Daugiau apie tai vėliau. Iš kur aš? Tai priklauso nuo to, kiek ilgai atgal ieškome. Pietų Afrika. Gimiau Pietų Afrikoje per apartheido erą. Mano gimimo liudijime parašyta, kad mano rasė yra baltasis arba blanke, afrikaans kalba. Tai reiškia, kad oficialiai aš esu baltas asmuo. Keistas faktas, kaip mes netrukus sužinosime. Šiomis dienomis neypač stebina faktas, kad esu kelias iš ketvirtos savo šeimos generacijos gimusios Pietų Afrikoje, net ir jeigu miesto, kuriame gimiau, daugiau nebėra. Vietoj europietiškos tautos Eit Afrika, dabar yra korumpuota ir rasistinė vaivorykštės tauta, kurioje balti asmenys yra nepageidaujami ir diskriminuojami pagal įstatymus. Ir vietoj gražiausio gaus miesto Pretorijos, iš kur aš buvau kėlęs, dabar yra pavojingas ir bjaurus miestas, kuris vadinasi Tšuane. Iš mano šeimos Pietų Afrikoje, tik mano dėdė vis dar gyvena ten. Ir vieną dieną, kai jis mirs, vienintelis sąryšis su ta šalimi išnyks. Izraelis. 1994 metais, kai man buvo 10 metų, ir kai Pietų Afrika oficialiai tapo demokratija, demokratija Afrikoje reiškia visiškai kitą negu europietiškose šalise, ir kai garsus komunistas Nelsonas Mandela tapo Pietų Afrikos prezidentu, mano tėvai galvojo, kur turėtume gyventi. Nors jie abu visada buvo zionistiški, mano tėvas niekada negyveno kitoje šalyje nei Pietų Afrika, o mano motina irgi ten buvo patenkinta. Motina gimė Anglijoje ir užaugo Izraelyje, bei yra abiejų šalių pilietė, kas suteikė mums galimybę emigruoti į Britaniją. Galiausiai, jie nusprendė, kad Izraelis bus geriausia vieta man ir mano broliukui užaugti. Vėlyvą tų pačių metų Liepos mėnesį nuskridome į šventąją žemę, kur prasidėjo mūsų naujas gyvenimas. Šiame istorijos etape turbūt turėčiau paaiškinti, kodėl mano tėvai buvo zionistiški ir kodėl iš visų šalių pasaulyje mes turime ryšį su Izraeliu. Minėjau, kad mano tėvo šeima Pietų Afrikoje gyveno 5 generacijas. Tačiau neatskleidžiau, iš kur kėlė mano protėviai. Atsakymas į šį klausimą iš dalies paaiškins ir kodėl aš mokasi lietuvių kalbos. Matai, aš litvakas, žydas su lietuviškomis šaknimis. Kaip tau kitų litvakų, mano proprio senelis 19 amžiaus gale emigravo iš Lietuvos į Pietų Afriką. Kodėl jis nusprendė palikti Lietuvą ir kodėl būtent į Pietų Afriką, niekada nesužinosu. Kiti pasirinko emigruoti į Ameriką, kaip daug lietuvių, bet akivaizdu, kad tuo metu Pietų Afrika buvo galimybių šalis. Nedaug tai žinau apie savo protėvį iš Panavėžio, tik kad turėjau tarnauti rusų armijoje, kaip daugelis kitų lietuvių, ir kad po savo tarnybos nusprendė prisijungti prie didžiosios migracijos bangos iš rytų Europos. Po 100 metų nauja europiečių migracija, šį kartą iš Pietų Afrikos. Šiandien gali rasti daug pietų afrikiečių Australijoje, Naujojoje Zelandijoje, Londone, Kanadoje, Amerikoje ir netgi Izraelyje, į kur persikelti nusprendė daug Pietų Afrikos litvakų, kaip mano tėvas.
jeigu situacija Pietų Afrikoje nebūtų buvusi tokia siaubinga, dauguma mūsų vis dar ten gyventume. Tiesą sakant, ten mes labai gerai gyvendavome. Geras oras, nebrangos pragyvenimo išlaidos ir taip toliau. Ir jeigu vis dar gyvenčiau Pietų Afrikoje, ir jeigu vienintelis sąryšis su Lietuva būtų mano tolimos litvakiškos šaknys, neįsivaizduoju, kad mane labai domintų daugiau apie tai išsiaiškinti. Prieš 3 metus Lietuva buvo tik vardas žemėlapyje, tolima vieta Europos krašte. Bet, kaip jau minėjau, mano gyvenimas yra niekas kitas kaip nuotykis. Ir čia, Australijoje, pasaulio krašte, sutikau merginą vardu Onutė. Susipažinome, įsimylėjome, susižadėjome, susituokėme. Norime vaikų ir norėsime su jais kalbėtis abiejomis savo protėvių kalbomis – hebrajų ir lietuvių. Angliškai kalbėti vaikai išmoks be jokių sunkumų. Taigi, dėl jos ir dėl mūsų būsimų vaikų, prieš 1,5 metų pradėjau mokytis lietuvių kalbos ir per šį mokymasi aš taip pat įsimylėjau muziką, kultūrą ir tautą, kuri mano protėviams beveik 1,000 metų suteikė vietą gyventi, kurią jie galėjo vadinti namais. Na, man atrodo, kad čia yra puiki vieta pristabdyti mūsų istoriją. Kitą kartą papasakosiu savo gyvenimo istoriją Izraelyje ir paaiškinsiu, kaip atsitiko, kad dabar aš gyvenu Australijoje.